Ką visų pirma sveikinam klaipėdiečius su pirma KMT pergalė. Labai ruošėmės šitom varžybom, labai buvom nusiteikę ir didelė koncentracija, nes labai vertinam šitą varžovą. Prieš tai dvi varžybas jie labai gerai sužaidė prieš Žalgirį ir prieš Dzūkus. Tai labai patiko koncentracija, pergalė superinė, bet ketvirtas kėlinys, per ketvirtą kėlinį padaryta 11 klaidų. Blogai, kad vyrai nemokėjo pasidžiaugti. Reikėjo išlaikyti tą pačią koncentraciją, bet aišku, gera komanda, jie irgi turėjo kažkada sugrįžti varžybas. Klausimai? Trenere, galima sakyti, kad pavyko varžovus išskautinti po tų pirmųjų dviejų rungtynių, kai jie visai gerai atrodė ir dabar nuo pat pradžių jūs jau kontroliavot. Nu, gali būti, kad kažkiek tų slaptų dalykų neišduosim, bet kaip treneris Šeškus sakė, kad padarė dzūkams aferą, tai mes šiandien jiems aferą ištaisim. Nesakysim kokią. Kiek jums galbūt pačiam buvo malonu, kai antram jau kėlinį plus 30 buvo ir galėjote, na, aš sakyčiau, 4 NKL žaidėjus išleisti, nes Klaidas Metrikis praėjusiu sezoną tiek ir ta žaidė. Nu ką, smagu, bet iš tikrųjų buvo daug nerimo, nes kai ateini ir kalbam, kad nuo nulio pradėkim tą nuvalkiotą prazę, ne, visada sakai, pradėkim nuo nulio vėl. Iš tikrųjų, pernai esam vieną kartą nuo Prienų nukentėję, turėjom plus 23 ir pralašėm varžybas, tai šiemet pasimokėm. Trečiajam kelmį mačiau, lyg labai apsidžiaugėt po Mato Vaitkaus tritaškio, kai atšoko nuo varžovo ir išmetė tokį, tai turbūt buvo momentas, kai tokie jau buvo galimi metimai. Nu jo, kaip ten vadinas, laužė enklus, ane? Smagu, džiugu, gražiai padarė. Jeigu gerai susimartu, vis tiek buvo svarbus taškų skirtumas, ar ne, nes pačiai pabaigoje parašyti pertraukėlės. Jo, tai visada čia ta lentelė, tas ir yra, kad labai svarbu, neaišku, kiek čia tu pergalių turėsi, jeigu vienodai turi, tai labai svarbu tie taškai. Pirmą, antrą, trečią vietą reikia paimti, būtinai. Dėl Martyno Mažeikos, kodėl jo nebuvo? Vakar prie treniruotės susitrenkė smarkiai kojos pirštą. Kada galėtų grįžti? Jau nežinau, dabar tiksliai vakar švietėm, lyg ir skilimo nėra, dar švies žiūrės. Apie naujoką Bontoną toliau, kodėl būtent jį nusprendėte pasiimti žaidėją po NCAA? Nu nieko, patiko labai staigus, greitas žaidėjas, gerai žaidžia pick and roll'ą. Nu, mums to ir reikia, biški tokio vėjo, tai pirmoji, antroji pozicijoje, kad įneštų tokio staigumo, prasiveržimų. Todėl nusprendėm, gal neblogai jis ir gynybui dirba. Aišku, tokia bedelė, kad nu, pirmi metai bus Europoje, matysim, kaip jis čia adaptuosis. Ir kada atvyk turėtų? Tiksliai nežinau, dabar yra perkami biletai. Ačiū. Ačiū. Nu, matė, rungtynės tikrai nesusiklostė, jeigu galima sakyti, gal pirma pusė nesusiklostė, nes išėjom į rungtynės iš vis nepasiruošę. Nu, negalima net įskirti nei vieno žmogaus, kuris, kaip sakant, išėjo pasiruošęs. Nu, absoliučiai visi. Ir tą matėjim gynybų. Gal ir mes čia padarėm kažkokių trenerių štabas klaidų, gal reikėjo, kad ten mums daugiau, kai antrą pusę biškį tokį agresyvesnę gynybą statyti, bet sakau, aš pasakysiu taip, tas pralaimėjimas toks gal iš vienos pusės truputį ir geras, nes nu, sužaidėm tas dvi rungtynės, gal kai kurie, kaip sako, visi treneriai taip sako, turbūt pradėjo žaidėjai apie save gerai galvoti. Gal jie ir negalvoja, bet aš pasižiūrėkit, 47-22, nu, aš manau, tas dalykas viską, įsivaizduokit, mes 25 kamolius pralaimėjom, mes dvigubai prasčiau metėm tritaškius, dvitaškius, ir mes sugebėjom dar 15 taškų tik pralaimėti. Nu, tai tik tai klaidos pas juos. Tai sakau, kažkaip antroj toj pusėje, ypač ketvirtam kėliniai, parodėm, kad vis dėlto mes galim užsikabinti už tų rungtynių ir nu, supratom gal net per vėlai, kaip reikia žaisti su Neptūnu. Mes akcentavom visą laiką, kad kaip jie prie šitos jų gynybos visą laiką reikia kiek verštis ir viskas. Nu, bet vis tiek, pirmą pusėje 55 taškai, 55-30, kaip be būtų, kokia komanda be būtų, bet aš manau, kad mes to negalim taip leist, galim baudas duot, galime mesti daugiau baudų tą pirmą pusę, bet įsimesti ant to, aišku, pertrauksiu ir save, nu, kažkiek ir sekėsi pradžioj Neptūnų, nes jis sumėtė viską realiai pačioj pradžioj, bet, nu, bet taip, sakau, to pasiekoju, kad mes davėm taip lengvai žaisti.
Atrodo, Laimonas Kisėlius, būtent pirmoje pusėje tikrai labai solidžiai atrodė, bet trūko to, kas taip pat patemtų priekį. Aš vat noriu jau sakyti, kad realiai pradžia ir laikymės tik tai su Laimonu. Jeigu Laimonas būtų ten neužmetęs tų tritaškių, tai aš iš vis galvojau po tos, kai mes pradėjom žaismą, mačiau jų veidus, viską galvojau, kad čia nebūtų didžiausia tas pralaimėjimas mūsų šitą sezoną trečiose rungtynėse, nes viskas ėjo tikrai Klaipėda, kaip sakant, nu, žiūrėjau aš jų tas rungtynės visas, jie šiandien kažkaip tai išėjo tikrai su tokia gera nuotaika, tokiu įsivedimu, ką sakydavau, kad mes visą laiką turim daryti, jie mums neleisdavo priimti kamuolių, mūsų, kaip sakant, mūšė visur, tai tikrai nusipelnė, aš manau, šiandien tikrai tos pergalės. Galbūt treneriai kažkiek išskautino jau Neptūnas po tų pirmųjų dviejų rungtynių, kurias jums labai pasisekė ir dabar jau nuo pat pradžių pradėjo kontroliuoti Neptūnas. Aš sakau, žinot, bus tų rungtynių visokių, manau, bet tikrai, vat Neptūnas, vat ką aš sakau savo vyram, tai tą patį padarė Neptūnas, ką mes turėjom daryti. Pradžią reikia neduoti, sakau, aš kiekvieną kartą kaip tėvė mūsų. 2 minutės gaukit 4 pražangas, bet neduokit įmestaškų. Numuškit tą, ypač kai išvyko į žaidį, numušt priešininkam tą tokį lengvą taškų pelnimą. Pas mumi buvo viskas atbulai. Tai sakau, viskas yra, čia žinot, kaip pralaimi, tai gali žaidėjai nesusigynė, treneriai netaip gynybą pastatė. Tai čia gali kaltų, va, o kai laimi, visi geria ateis, va. Treneris Klaipėdos sakys, sužaidėjom 3 kėlinius gerai, o paskui truputį atsipalaidavom. Tai, tai tiek mano. Dėkujame, treneri. Ačiū. Viso gero.